Gimęs 1946, gruodžio 20 dieną, jau daug dieve 48 metai. Išsilavinimas mano, kaip ir visų, greičiausiai vidurinis, o po to aukštasis. Ja, įstojau aš 85-ais į Vilniaus valstybinį pedagoginį institutą, o po to jisai persivadino Vilniaus pedagoginis universitetas, todėl kad buvo kitokie laikai, taip gavosi, kad įstojau į institutą, baigiau universitetą. Mano specialybė – matematikos, informatikos mokytojas. 92-ais baigiau, pareijau dirbti į, nu, aišku, aš gimęs Raigui Skuode, kur kitur grįžau į Skuodo, dabar vadinama Bartuvos progimnazija, buvo Skuodo trojo vidurinė mokykla, dirbti matematikos, informatikos mokytojų. Bet dalį pamokų turėjau ir Žadeikio mokykloj, tai ir ten truputėlį padirbau. Po to taip susiklosti gyvenimas, kad išėjau dirbti, vadinusi Žemės ūkio bankas, dabar DNB bankas, tenai padirbau 6 metus. Po to buvo suskurta Skuodo kaimo verslo matų paslaugų mokykla, tenai pradėjau dirbti praktikos vadovų ir galiausiai 2007 metais susiklosčius tokiam padėčiai, susiklosčius likimui, patapau meras. Šiandien esu antrą kadenciją, baigiu antrą kadenciją, Skuodo rajono savivaldybės meras. Be abejo, nieks negalvoja, kad šiandien bus prezidentas ar meras, bet širdy, kad nėra tokio kareivio, kuris negalvoja būti generolu. Buvau aktyvus mokykloj, buvau mokyklos komjaunimo komitete dirbau, taip vadinamo mokyklos aktyvas, buvau interklubo prezidentas, mes tuo momentu draugavom su Vokietijos demokratinė Respublika. Apskritai visur dalyvaudavom, buvom mokykloj subūrę net filmuotojų būrelį, kaip tai vadinkim, kino būrelį. Mes su savo klasiokais filmuodavom dokumentinius filmus, mes buvom nufilmavę keletą meninių filmų, taip kad to aktyvumo mums tikrai netrūko. Nu, o pato studentų laikais buvau bendrabučio tarybos pirmininkas. Ir viskas, nu, tiesiog buvo mokykloje aktyvus. Mes visur stengėmės visur dalyvauti. Mūsų klasė apskritai buvo labai, labai tokia aktyvi, todėl vis laik pasigalvotom visokių įdomybių, visokių renginių. Be abejo, vėlgi, kaip sakiau, taip susiklosti, kad mes 2007 metais patekom liberalai į tarybą. Vykus diskusijoms įvairiems reiškiniams, gavosi, kad tą kartą formavom valdančiai koaliciją ir man pasiūlė tapti meru. Aišku, galvojau ilgai, po to nusprendžiau, kad vis tik reikia bandyti, reikia eiti daryti Skuodui. Tuo pačiu, kad vis tik esi skuodiškis, žinai, pagrindinės problemas. Na ir pabandėm. Nu ir sakau, šiandieną jau antrą kadenciją pabaigą einam. Jeigu Skuodo rajono gyventojai pasitikės, kaip jis sakiau, bandysiu vienyti visus tarybos narius. Esam pradėję daug įvairiausių gerų darbų, todėl reikėtų tęsti juos ir bandyti toliau mūsų tą rajoną kelti, žiūrėti darbautis, tvarkytis, žemaitiškai šnekant ir viskas bus gerai. Pagrindiniai tikslai ir siekiai. Vėlgi sakau, turim daug pradėtų ir nepabaigtų darbų, juos reikia visus pabaigti. Dideliausi iššūkiai artėja 14-20 metų Europos struktūrinių fondų įsisavinimo pinigai. Džiaugiuosi, kad mūsų komanda, dirbdama šitą 7-12 metų programavimo laikotarpį, ganėtinai sėkmingai juos įsisavinom. Kaip sakant, neįvarėm rajoną į bankrotą. Dabar lieko 14-20 metų programavimo laikotarpis, todėl aš manau, pagrindiniai darbai bus šitie. Bet yra ir kitų darbų. Viena iš tokių, galvočiau,
mūsų šilumos kaina palyginti dar yra brangoka. Reikia toliau modernizuoti mūsų trasas, kad už šilumą mažiau mokėtume. Mums reikia daugiabučius namus renovuoti, daugiau žmonių įtraukti į šitą veiklą. Mums reikia žiūrėtis su skuodo vandenim, kadangi daug yra trasų, daug rajone gyvenviečių, kurios turi jau gerą geriamą į vandenį ir nuotekas, bet tolesniuose projektuose reikalingos arba papildomos investicijos, arba kažką tai daryti. Na tai aš jau keletą čia taip kaip užsiminiau, kai jau keletą sakau dėl renovacijos daugiabučių, dėl šilumos, dėl vandenų. O šiaip mes tikrai rajone gyvenam ganėtinai gerai. Aš jau aišku žiūrėjau ir Facebook'e jūsų įrašus ir mačiau kai kurių žiūrėtojų, stebėtojų nuomonės. Ekonomika mūsų, kaip čia sakyti, mes tikrai neturim investicijų iš šalies, mes neturim investicijų iš kitų valstybių. Šitoje vietoje mes atsiliekam prieš kitus rajonus. Bet vėlgi aš manau, kad taip tokia geopolitinė situacija susiklosčiusi, kad mes tikrai esam kampelis toks nutolęs nuo pagrindinių maršrutinių kelių. Mūsų yra žemės ūkio kraštas, todėl ateiti stambiau verslo įmonėm, jom čia yra kol kas nepatrauklu, bet aš taip manau. Bet istoriškai susiklosčius, greičiausiai kažkada ir į mūsų kraštą ateis tas verslas. Bet kita pusė versloje ateiti, aš kaip sakau, ir su premjeru mes kažkada šnekėjom, reikalingas mokestinis lengvatas. Jeigu nebus mokestinių lengvatų iš vyriausybės, iš Seimo, tam verslui ateiti į periferiją ganėtinai yra sudėtinga. Aš taip juokaudams pasakau, žvakių fabrikėlį steigti Klaipėdoje arba Skuode. Be abejo, kad Klaipėdoje greičiausiai steigsis ne Skuode, nes ten ir žmogiškų išteklių yra žymiai didesnis potencialas. Mes esam šnekėję ir su mūsų Skuodo verslininkais, kad, sakau, neįvardinsiu konkrečiai įmonės, jie dirba Klaipėdoje sėkmingai, sakau, kodėl jūs neateinat į Skuodą. Sako, tu man duosi 300 darbuotojų stalių, pavyzdžiui, šiai dienai. Sakau, nu ne, matai, sako, man reikia tokių ir čia ir dabar. Jaunimas kai kada galvoja, kad čia ir dabar ir viskas jau esi bagotas, taip nebūna. Jeigu vyriausybė ir valstybė atsižvelgs į periferiją ir sumažins, sakykime, mokestinės lengvatas, tai patys bankai, jeigu labiau žiūrės į jauną žmogų, jauną verslininką, tikrai jam bus žymiai lengviau ir paprasčiau ateiti į Skuodo rajoną negu į Klaipėdą, Vilnių, Kauną ar dar kokius dideliuosius miestus. Sakykime, tie patys bankai, kaip paminėjau, jeigu nori užsisukti verslą, tai be abejo tu turi turėti pradinį kapitalą. Pradinį kapitalą tu iš karto jo neturi, tai eini į banką. Bankas į tave žiūri nepatikliai. Tai galiausiai lieka, kad tu pradedi šešėlį, pradedi verslą, užsisuki, tik tai po to, kada jau, aš sakau, turi įstatinį kapitalą, turi taip vadinamą už kur užsikabinti, tada jau tu išlendi į šešėlį ir pradedi legaliai darbuotis. Tai čia rajonui pačiam tą nuveikti yra sudėtinga. Čia turi Seimas ir vyriausybė. Vienas, ką aš sakau visiems, mes esam Skuodas, mes esam laisvą ekonominę zoną. Visi gali atvažiuoti, visi gali čia investuoti. Buvo tokių, aišku, investuotojų, kurie bandė užsikabinti, tačiau dėl vienokio matyti ar kitokių priežasčių jie perkelė į kitur savo tą verslą. Aš labai gerai atsimenu, buvo prieš krizę 2008 metais berods vienas jaunuolis, kuris norėjo auginti žuvį, pavyzdžiui, Skuode. Ir būtų įsteigęs gal 10-20 darbo vietų, bet gavosi taip, kad pradžioj nerado žemės sklypo, o po to, kai jau atrado žemės sklypą, tie žmonės, kurie norėjo parduoti, atsisakė, jie pasitraukė, prasidėjo krizė ir šiandien mes tos įmonės neturi. Bet aš neprarandu optimizmo, mūsų žmonės yra
yra protingi ir galiausiai išnekant su visais, išnekant su verslu, aiškinant jiems, ką mes galim, o ką gali savivaldybė. Savivaldybė gali atleisti žemės mokesčio, nuo nekilnojamo turto mokesčio, o tikrai šita savivaldybė ir taryba šitą gali padaryti. Čia aš taip išsiplėčiau, aišku, daugiau, bet kažkaip manau, kad pagrindinės mūsų tos problemos tokios ir yra šiandieną. Mes esam truputėlį nutolęs rajonas nuo kitų. Jaunimas pas mus ir rajone yra pats šauniausias ir šaunus jaunimas. Tikrai kai kada pasigirdi ir būna, kad bara. O, sako, šiandieninis jaunimas yra nebe toks, kaip buvo seniau. Toks pats buvo seniau jaunimas, toks pats ir jis dabar. Tas jaunimas nori padūkti, pasiausti, aišku, proto ribose, bet šiandieninis mūsų jaunimas, nu kaip ir visur, maksimalistai. Norim čia dabar visko iš karto. Bet aš labai džiaugiuosi, kad mūsų taryba buvo pritarusi prieš keletą metų mobiliam jaunimo centrui, kuris tikrai davė nemažą postumį mūsų jaunimui. O ta prasme, kad jisai išsigrynino, jisai suprato, kad gali gauti pagalbos vienokius ar kitokius iš pašalies. Jie turėjo nemažai, nu, sakykime, nes nelabai stambių darbų, bet kad ir tos pačios akcijos darom, arba kažkokie tai renginiai kultūriniai tuose mūsų rajono seniūnijose. Šiandienai mes esam atidavę jaunimui taip vadinamą Toraną. Yra laimėtas projektas ir aš viliuosi, kad per šiuos metus, 15, tikrai atsirenovuos, atsinaujins ir tas jaunimas tikrai galės ten vykdyti savo veiklą. Bet, ką noriu pasakyti, jaunimas turi pats norėti, pats galėti ir pats darbuotis. Labai gerai atsimenu, 2008 buvo 8 metai, kada atėjo iniciatyvi jaunuolių grupė, kuri labai norėjo važinėti su riedučiais, su riedlentėm, su dviračiais, tais BMX-ais. Sakė, mes neturim kur, mes norim pirmin. Tai pakalbėjom su taryba, suieškojom 100 000, pastatėm puikia auksą aikštelę mūsų parke. Nu, dar visai nėra sugriauta jinai, bet jau prie pabaigos, man atrodo. Ne? Taip, kad investuoji tą jaunimą, o jaunimui pasirodo nelabai jos reikėjo. Nors buvo didelė iniciatyva. Turime, aišku, pamąstymų ir minčių, ką reikėtų dar labiau tam pačiam parke mūsų atlikti. Galbūt pavyks mums pastatyti lauko treniruoklius, gal dar vieną lauko teniso aikštelę. Aš manau, kad vis tik turi jaunimas labiau būti pats suinteresuotas. Aš labai prisimenu gerai savo laikus, ką į pradžią prisistatydamas sakiau, niekas mums neinicijavo, niekas mums nieko nesiūlė. Mes patys nusipirkom, tiksliau vienas klasiokas nusipirko kamerą ir mes sėkmingai sukūrėm tą kino mėgėjų būrelį ir filmuodavom patys. Aišku, po to išėjo mūsų tą veiklą tęsė kiti mokiniai, bet Vartovoj toks atsirado. Tai vėlgi, niekas mūsų neskatino. Mes patys norėjom, mes patys darėm. Todėl ir jaunimui linkiu šiandien ir dabar norėti dirbti. Labai sveikintinas jūsų jaunuoliai šiandieninis interviu. Ar skatina jūs kas nors patys? Niekas neskatina. Nu tai va, tai jūs tai imat, darot ir aš jūs už tai sveikinu. Šaunuoliai. Įdomus klausimas, aš kelis tas klausimas, tačiau galvo, ką reikia pasakyti, kuo jūs išsiskiria. Nieko aš neįsiskiria iš kitų. Visi kandidatai yra šaunus. Tikrai visi esam skuodo patriotai. Nieko neišsiskiriu. Galbūt, kaip tas sako, per dvi kadencijas turiu labiau patirties, vadovavimo patirties, galbūt labiau turiu žinojimo, iš kur ateina mūsų valstybė pinigai, kaip juos naudotis, kad tikrai jų trūksta, kad yra sunku. Ir vieną galiu pasakyti ir linkiu kitiems kandidatams, jeigu jau tapsite merais, būti tokiais pačiais aktyviais, kaip ir rašote kiekvienas savo programose. Tik tai vykdyti tas programas sveikatos pasiryžimo visiems ir kuo geriausios kloties.
Jo, jeigu atmesim komjaunimo laikus, tai 92-ais baigiau universitetą, 95-ais Tomas Kubilius, tuo metu buvo, tuo metu liberalų sąjūdis nesivadino, buvo centristų partija, tai jis mane pavadino ir nuo 95 metų esu politikoj. Taryboje nebuvau, bet buvau aktyvus tos partijos ir tebesu narys, dabar jinai, nu, kaip sakykime, jungiasi, buvo liberalų centristai, šiandienai mes vadinamės Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, tai skaičiuoju nuo 95 metų iki šiandienos dalyvauju politikoje. Liberalų sąjūdis, aš visą laiką širdį kažkaip laisvas žmogus, ir man patiko jų liberalų nuostatos, mes visą laiką ir liberalų pagrindinė nuostata yra tikėti, pasitikėti žmonėmis. Tai yra galimybė laisvai reikštis. Patiko kita pusė, kad visuomet tai yra jaunatviška partija. Mūsų sąrašuose tikrai yra labai daug žinomų žmonių. Eugenijus Gentvilas, Eligijus Masiulis, Gintaras Steponavičius, šiandien Antanas Guoga. Buvo ministrai, tikrai sėkmingai darbavosi valstybės labui. Patinka tom, kad nediktuoja niekada tu daryk šitaip, daryk taip ir panašiai. Jie visuomet patarė, aš turiu omeny mūsų partijos lyderis, patarė, tačiau tiesiogiai nediktuoja. Galbūt kai kitose partijose, žiūrint ir girdint šiandieninę politinę situaciją, tai vyksta. Pas mus ir tie patys rinkimai į skyriaus pirmininkus arba į tos pačius aukštesnius mūsų liberalų valdybos organus renkami, aš ir buvęs ir liberalų valdybos narys du metus, paskiau neišrinko, šiandieną su skyriaus pirmininkas, bet tikrai yra galimybė pretenduoti ir aukščiausius mūsų partijos organus. Turim tokių minčių, ką ir šneku, mes tyliai ramiai gyvenam, gražus tas mūsų rajonas, sakiau, neturime kažkokių tai super, nežinau, ne viešbučių, kaip čia vardinti, šitų pilių ar dvarų, bet mes turim labai gražią gamtą, mes turim išskirtinių vietų, kurių neturi Lietuvoje. Tačiau reklamos, marketingui mes mažai skiriam dėmesį. Prisiminiau, kad mes vienais metais taryboje buvom pasitvirtinę taip vadinamą turizmo programą. Pasitvirtinom, bet finansavimas yra pats minimaliausias. Todėl mano mintis ir būtų šitoj taryboje grįžti prie šitos turizmo programos, ją peržiūrėti ir patvirtinti realius pinigus. Tada tokiu būdu mes būsim labiau žinomi, mes labiau rodysimės. Nors nesakau, kad nieko ir dabar nedarom. Jau antri metai dalyvaujam, taip vadinome, turizmo, Litexpo parodų rūmų turizmo adventūrė parodoj ir šįmet buvom išvažiavę. Penktadienį mūsų žmonės važiuoja į Rygą į turizmo parodą. Mums reikia labiau rodytis, labiau save, kaip čia, pristatyti. Mes, pavyzdžiui, esam reklaminį klipą išleidę apie Skuodą. Tikrai neblogas, prieš trejetą metų Kauno kolegijos studentai jį nufilmavo, bet taip ir paliko jisai. Yra mūsų tinklalapį, bet mažai išreklamuotas. Galbūt ne visiems labai patinka. Tai galbūt reikėtų, vėlgi, bet viskas atsirėmė į pinigus. Reikėtų nemažai dėmesio skirti ir išleisti, kad ir dokumentinį filmą tam pačiam Skuodui. Bet vėl, kada prieina prie to, kad jau imkim, darykim tą, vėl atsidurėm į pinigus. Todėl aš ir sakau, kad šitoj vietoj mums reikia vieną kartą pradėti save rodyti iš gerosios pusės. Iš kitos pusės mumis Lietuvoj labiausiai pažįsta kaip Mosėdžio akmenų, unikalių akmenų muziejaus filialas, ar aš nežinau, kaip čia įvardinti. Skuodas, mūsų miestas
vienas seniausių Lietuvoje, bet neturime tos, kaip aš sakau, razinkos. Buvo tokios mintis iš kai kurių tarybos narių ir aš jums pritarčiau, ką mums reikėtų daugiau per tą žemaitiškumą. Galbūt atsirastų viena kita skulptūra, kuri nu, sėdi žemaitis, kaip senais laikais būdavo toks humoristinis personažas čia priejo Kinziulis. Čia priejo kažkoks tai skuodo žmogus ir kažką pasakė. Gal būtų skulptūra, gal būtų kažkoks tai laikrodis. Mes esam, sakom, žemaičiai, nors realiai reikėtų žiūrėti toliau ir pasakyti, kad mes esam kuršiai. Mes turim pačią seniausią Lietuvoje vietovę. 1853-1854 metais pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose paminėta. Kai Lietuva pirmą kartą paminėta 1909 metais. Taip pat per šitokias priemonės, aš manau, būtų galima labiau tą mūsų rajoną, į miestą ir visas kitas lankytinas vietas labiau reklamuoti. Tai mano tokia mintis būtų ir aš būdamas taryboj, galbūt ne meras, bet būdamas taryboj, tikrai dėsiu visas pastangas, kad biudžete atsirastų tos realios eilutės šitam vieškimui. Tai matyt, nuo mokyklos laikų nenustikstų vietoj, su visokiais renginiais, su dalyvavimais. Su žmona dainuojame, tikliau žmona labiau dabar dainuoja, aš mažiau dainuoju skuodo folklorinio ansamblio Vereta veikloj, jau turbūt irgi nuo kokių 93-94 metų esam aktyvus šito folklorinio ansamblio dainininkai. Nuo mokyklos laikų mėgstu vaidinti, esam vaidinęs su klasės draugais, sakyt, meninėse brigadose, grįžęs dirbti į skuodą, mes esam ne viename žemaičių teatro spektakliuose, esu vaidinęs, turiu pomėgį keliauti su draugais, esam aplankę Lietuvos pagrindinės ir lankomiausias vietas, esame buvę išvykę su savo mašinom ir į artimiausias užsienio valstybės. Po studentavimo prisiminiau nuo mokyklos laikų, kad turiu nemažą kolekciją pašto ženklų. Dabar po truputėlį tą kolekciją didinu, tačiau finansinės galimybės gal kartais visai nelabai leidžia. Turiu nemažą kolekciją ženkliukų, medalių. Taip, kad kartais namie laisvesnio laiko turėdamas sudėlioju pagal tematiką, tai vienokius, tai kitokius ženkliukus. Šiaip mėgstu muziką, aišku, pats negroju, sakau, tik dainuoju, bet patinka vieną kitą muzikinį kūrinį parsisiuntus, įsirašyti, sudėlioti, atsisėdus paklausyti. Mėgstu filmus žiūrėti, na, manau, kaip ir visi kiti. Tie pomėgiai tokie daugiau žemiški.